Treneri, na šitas rungtynės aš net gal palyginčiau su aikšte Sūduvos, na šio stadiono. Iš pradžio atrodo gražu, lengva, o po to antram kėlinyje tokia klampi ir rungtynės tokios pasirodė būtent iš Sūduvos pusės. Tiesiog sunku paaiškinti, kas atsitiko, nes tikrai visi žaidėjai labai blogai jautėsi po pirmo kėlinio jau. Ir ne tai, kad čia, sakykime, pritrūko jėgų, nu, taip pat žinai, kad jėgų gali pritrūkti vienam, dviem žaidėjai. Čia visi, Topčiagičius nebegalėjo tęsti rungtynių po pirmo kėlinio, nu, dėl tokios būklės nelabai jau kokios. Tai vat, kažkur reikės ieškoti paaiškinimų, kas būtent čia atsitiko, nu, ir priežasčių. Patiems savo reikės atsakyti į tą klausimą, nes viskas suversi tai, kad čia tas kažkoks dėl kažko staigiai pasidarė blogas fizinis stovis, tai tikrai neturėtų būti taip, nes dvi rungtynės žymės su Gargždų Banga ir Vilnius Riteris tikrai buvo iš fizinės pusės labai neblogas. Bent jau pradžia to, kur žaidėm pilnų sudėčių su Banga, tai tikrai vyrai jautėsi taip gana galingai. Lygiai taip pat su Riteris visas rungtynės, gal sakysim, ten per daug kainavo jėgų, bet tikrai to nežadėjo nei treniruotės, nei nieko. Tai čia tokios viskai įdomu iš šitos pusės. Pirmam kėlinį įmušė įvartį ir po to jau po įvarčio praktiškai dar turėjo kelias galimybės ir atrodė, kad viskas ten jau krypsta link to, kad bus tradicinis netgi rezultatas, tačiau nepavyko to padaryti. Reikėjo antrą įvarčio. Manau, kad antras įvartis būtų labai stipriai nuraminęs tiek mus, tiek varžovus. Tomas Salamonas atrodo pailsėjo ir netgi pavadinau pirmo kėlinio MVP. Sutiktumėt, kad sužaidė geras rungtynes? Pirmą kėlinį taip, pirmą kėlinį antrąjau tik tai valios pastangom. Idėjų kažkokios kokybės nebebuvo, buvo tik tai noras už paskutinių kovoto. Šiaip žaidė savo neįprastoj pozicijoje, nes iš esmės mes visiškai neturėjom salelio šiuose rungtynėse dėl kortelių, dėl traumų. Tai at, jeigu žmonės išeina su sulūžusia ranka žaisti ir vienas ir kitas, toliau galvo Šviliuga ir Algi, Algis jau senesnė ta trauma, Šviliuga šviežia. Tai vadinasi, vaikinam, tas žodis Sūduva nėra tuščias garsas. Na ir dar vienas momentas, po tų garsių rungtynių su Banga atkreipė dėmesį, kad komanda kažkaip net gal vidui labiau sutikėtų ir jau gal nereaguoja taip ir į teisėjo sprendimą. Jūs teisus, nes tikrai pasikalbėjom ir matyt visi supratom, kad dabar kenksim tik savo, jeigu ką nors panašaus dar kartą pamatysim, nes tada kažkaip tos rungtynės išėjo iš kontrolės ir visų dalyvių, man atrodo, kas dalyvavo toj situacijai. Stengsimės to nekartot, manau, kad tikrai dabar, jeigu yra kortelės, tai, kaip sakoma, darbinės, čia nieko nepadarysim.